Sveiki visi, čia Ankeris, turbūt manęs nepažįstat. Ir, žodžiu, net nežinau kaip čia prisistatyti, bet viskas prasidėjo nuo to, kad prieš dvi dienas maždaug gavau naują kompą, pradėjau žaist Far Cry atsisiuntęs ir taip tiesiog pagalvojau, kodėl nepasidalinus įspūdžiais su jumis, kai žaidžiu. Nes turiu galimybės dabar. Tai žodžiu. Pradėkim misiją. Reikia išnešt, va, duris kažkokias, va, ten, kur checkpointas yra. Jo. Kaip nors. Pabandysim. Va, ten, o, šitie duchai. Taip jų nemėgstu. Tokie daug labai apkabos, reikia juos ištaškyti. Gerai. Va, aliarmą išjungsim pirmą. Su akmenim geriausia nukreipti dėmesį šitam žaidime. Be problemų tada viskas. Išjungiam aliarmą. Žygiuojam toliau. Va, metė akmenį be problemų. O ne. O, spėjau. Metė akmenį ir eini toliau. Žaidimo logika. O šitą... Turim. Gerai, gerai. Tyliai, tyliai. Gulkis. Einam toliau. Va, jau čia prie pat durys yra, tik tais, kaip su šitais lochais atsikratyti jų kaip. Aha. Gerai. Ai, gal visų pirma aš visą šitą bazę ištaškysiu. O paskui pradėsiu tas duris, nes... Headshot! Šūdas! Kur čia pasislėpus? Iš visų kampų dabar. Truputį kvailai pradėjau, bet... O? Šaunu, kol kas viskas gerai. Dar nemiriam. Kaip nepataikau. Ne! Šūdė. Gerai, nieko nebus, reikia snaiperio. O ne, nereikia. O ne, greičiau, greičiau. Neturiu švirkštų. Nu tikėkimės pasibaigė. Gerai, snaiperis. Atšiotas. Einam toliau. Dabar liko tokie man labai nepatinkantis. Nu, paskutinį. Bum. O, dega! Fuck! Ne! Priešas, kur? Čia, gerai, šitą irgi su snaiperiu pašalinsim.
Бум. Бум, кулкас, бэгес. О, отирада. Бум. Бум. Нера, хедшотас. Gerai, einam kulkų pasirinkti, jie tokį patį turi ginklą kaip ir aš. O, ką čia padariau? Bliu, durnas. Išmečiau granatą. Kol kas gaila, tik du ginklus galiu nešiotis. Gerai, laikas išnešti duris. Bum. Einam toliau. O, tu šūdė, kas čia buvo? Fuck! O, kai ką matau, kai ką matau. O, dar kai ką matau. Gerai, teks akmenis mėtyt. Nu! Imkit! Sukas. Headshot. Kas čia? O, ne, šito tai aš nemėgstu, va šito tai aš nemėgstu. Taip nemėgstu. Bum, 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 fuck! Nemirk, ne. Į mane iš ugnės šaudo, bet aš išsiemu kulką iš rankos. Nužudžiau. Ne! Gerai. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. O, ne. Atikčiu. Viskas gerai. Su savo pleistru kažkokį ranką užsiklijuojam. Kažkas sudraskė, turbūt kulkos. Kas čia pipsė? O, vat. Šitie dalykai tai geria, bet neturiu vietos inventoriui. O šitie dar geresnė. Bet irgi neturiu vietos daugiau. Va. O? Kas čia, kur duris? Ble, kur? O? Gerai. O. Nu, ateikit čia, ateikit. Nu, ateikit. Aha. Mirėt? A, lobonai. Guli, reikia pasimti dar tų bombų, nes, kaip matot, labai gerai jas veikia. Va, pasiėmiau. Gaila, minam vietos neturiu. Ir kulkų visiškai nedaug liko. Ką čia padarius? Gerai, guliu, čiuvas. Aha. Einame čia. Pala, nebuvom dar čia. Headshotas. Gerai, nebeturiu kulkų. Reikia pasiimt kieno nors ginklą. Gerai, čia yra normaliai. Gal užteks. Pinigai. Nepamirškim. O, tu šūdė! Wow. That was close. Matot, kuom gerai turėti reakciją? Ne! O ne, vėl šitas šūdis.
А, дагу! Не! Фак! Фак! Gerai. Reikia atsikratyti to didelį daiktų. O. Bum, dar vienas. Gerai, guli. Laisvas. Ne, tik ką, dabar negalėsiu praeiti. Ką? Tikrai? Tikrai? Tu suknisti bugai. O, ne. Gerai, kaip čia? Bo. Ką daryt? Pirmas bugas turbūt, kurį šiam game radau. O, net ne bugas. Headshotas, ne bugas. Amfetamina čia visokia čia. Šunys jau laja ten viršui. Bet šunų tai nekenčiu. Better have enough explosives. Better have enough explosives. Reikės čia sprogmenų, kaip supratau. O, šuniuk. Čia tu sėd... Ką tu čia darai? Sustingo. Headshot. Ką čia? O, tik čia. Užpjaviau gaidį. O, va, su savo šuniuku. Pamėgok. Gerai. Čia nieko nėra turbūt. Reikės ten bombą padėti. Dar iš čia turbūt visokių fegotų privarys, tai dėl padedu. Sprogmenų truputį. Sam, that's it. The C4's in place. Where are you? The cavalry is coming, my friend. Oh, jau pareina. Defend those explosives until I get there. And everything will be A-okay. Nu, nieko nesusprognau. Patiharinam truputį, turbūt nieks nesupiks. Gerai. Kažkur granata prie manęs. Ble. Ne. Nemirk. Būk geras. Ačiū. Dar truputį hylo. Tik kiek man čia dabar laiko reikės su jais kovoti, aš nesuprantu. Kas čia? Storai! Atsiknyskit, storai! Man šakės. Ne. Ne. Ne, kažką ne taip padariau. Ok, bandymas numeris 2. Aha. O, mina. Padėsim vieną čia. O kitą tikriausiai čia padėsim, manau. Dar turim šitų daikčiukų. Kur šitos padėti? Ai, dėl atsargos čia.
Dar su šito susistekins, tai dvigubas sprogimas. Gerai. Užsitaisom ir... Let the fun okay. begin, yeah, boys. I lied. It's drum and bass. What you gonna do? Ateina. Ne. Ir čia nėra kulko. Niekur nėra kulko. Oh. Tu turbūt jokauji. Nušovėm. Išsitraukiam tą kulką. Kaip aš nesprantu, nieko neišnešu su tom bombom. Gerai užsidegė. Atskrido, čia mano draugas tikriausiai. Yes, bandymas 2 pasisekė. Nors ir kaip nesiseka man čia anšaudyt. Nu, sproksi? Gerai. Kas dabar mūsų laukia? Tai pamatysite kitam epizode.